Įvyko tokia nefaina situacija. Skambina buvęs klientas, sako, užkalė automobilio variklis. Hyundai Santa Fe 2016 metų 80 tūkstančių rida. Kaip pirkom tokia buvo? Prieš metus laiko. Puikios komplektacijos, labai geram stovi automobilis. Sakom, keista, neturėjo taip kažkaip sugesti greit. Galbūt kažkokia priežastis tam yra. Varykite servizą, padarys defektaciją ir galbūt nustatys, dėl ko sugedo automobilis. Nuvarė į servizą. Meistrai nustatė, jog variklis badavo alyvą, tepalo varžtas išleidimo buvo prasuktas ir per ten išbėgo alyva. Ir to pasekoje užkalė variklį. Puikiam automobiliui, nedaug pravažiavusiam. Ir dabar meistrai, kurie keitė alyvą prieš tai, neprisiema atsakomybės ir žmogus eina į minusą 5000 eurų. Tiesiog jog pataikė ant šūdarankių. Gal aišku, čia stambiai taip išsireiškiau, nes kas nedirba, tas klaidų nedaro, bet už klaidas reikėtų atsakyti. Argi netiesa. Taigi, ką mes galim pasimokyti iš šios situacijos? Nereikia varyti į belę kokius servizus remontuotų automobilių. Reikia atsirinkti patikimus, kurie atliks darbą gerai, kurie ne tik dirba tik dėl pinigų, o dėl to, kad ir patinka dirbti su automobiliais. O kiti dabar sakys, o tai kodėl jūs neremontuojat, taigi mes garantijas sutikėm. Šiuo atveju mes nedavėm garantijas, nes jinai yra mokama, o žmogus nenorėjo jos pirkti. Ir mums pasisekė iš esmės. Nes dabar būtumėm tvarkę variklį dėl kažkieno kito klaidos. Ir servizas nebuvo mūsų pasiūlytas, kur atlik defektaciją. Klientas pats kažkur susirado ir jam viską ten paaiškino išdėstė. O mes tik padedam dabar išsisukti iš padėties kuo pigiau, nes mes vertinam savo klientus ir stengiamės padėti bet kokią situaciją, kuo tik galim.